Kokie kinai tuo metu laiko buvo? Nu ką, surusiški. Rusiški. Jis, na, indų jau ką pasirodė, o jau tada pilno salės. Kokios juostelės tuo metu ėjo? Buvo 35 mm. Jau čia plačiai juosi, ne plačiai, plačiai juosi eina. Jau tenai, o čia 35 mm. O paskui vėliau kokios buvo juostos? Ir viskas aš štai susigrūdėjau. O tais po kaimus su 16 mm. Tai Ukrainka. Gerai, toks kaip indų filmas, dviejose ir kiek turėjo juostų, kitų diskų. Maždaug 11-12. Oho. Nes taip vienos serijos maždaug šešios, eina penkios šešios. Dažnai trūkinėdavo. Nežiūrint pagal kokybę, kokia kokybė. Būna, kad susinešioji, sugauni. Ir mirga, ir visokių kitokių. Ir mirga, ir trūkinėja, būna, kad jau ir tik tai vos vos laikosi. Sunku būdavo sujungti. Sujungimas nesunkus, tenai, kas tenai, bet tik tas, žinai, laikas užtenka. Kiek laiko trukdavo toj pertraukoj? Tai sujungimas, tenai, tos automato įsidėti, pauk, pauk, nukirpai, tikrai juostelį užtraukė, užspaudė. Sujungi ir toliau, bet jei gabalais, tai veikos susijungi. O visi keikėsi, švilpė. O švilpė, ne, nelaukė. Stacionare būdavo, kinas ar kasdien būdavo? Ne kasdien gal. Kienas kasdien būdavo. Kasdien vis tiek. Čia kasdien. Jau stacionariai kasdien. Ir pirmąjį. Ir pirmąjį, nesvarbu. Jau čia. Tai, bet tai, kiek tų kinų reikia dorojti? Vis kitokių ir kitokių tvežtų turėdavo? Ne, tai po Ai. du, vienas filmas ant dviejų parų. Paskui vėliausiai, vėlesnis laikas ir technikume rodydavo. Na, technikume rodydavo. Nuo kurių metų? Nelgai gal ten rodyt? Tai nemažai ten laiko. Bet jinai vargo Europoje, reikia pačiam persivežti ir viskas tenai. O tos dėžės. Tai prašai, kas pavežė, tai ant rogučių vežės. Žiemą. Persivežė žiemą. Tenai tai vargas buvo. Kavino vietoj, tai atrodo, kad tavo tai ir viskas. Ar gerai mokėdavo? 80 rublių. Tada kasininkai būdavo? Ir kasininkai, tai kontrolieriai dar buvo. Marija buvo šabarininkė. Kontrolierė? Kontrolierė, o toj kasininkė. O ta švilinė kasininkė, ne? O ta švilinė kasininkė. Daug kino matėt? Nieką žinau, kad dar mane galiu žiūrėti. Jau man va tiek. Ja, jau kinas, tai viskas išjungt man. O tai ką žiūri tada? Nu, jei kokie pramoginiai laipdavo, kas tas. O daugiau tai ne. Man neįdomu. Jau daėdė, va tiek, va. 30 metų, faktiškai sudėjus 30 metų. Pasikeitė situacija, dabar tai iš kalaniekino tokie pasidarė, daužytai, be langų. Negaila tokios salės. Nu vis tiek pasižiūri, vis tiek būta, kad... Būta, gyventa, dirbta šitiek. Atpranti žmogus, nu ką padarysi. Būdavo muštynių salėse? Nu, tai... Susmuša, geria, visai, tenai, tramdai juos, tenai. Tai visi matos, kad geria, tai sustabdai filmą ir viską. Ir, kad tenai, bet, nu visokių situacijų būdavo. Jaunimas eidavo kino irgi? Užsimimas buvo šiogės ogės? Ne, anksčiau, jeigu filmas geresnis, tai pilna salė dar iš vakaro prašo, jei filmas kokias, tai iš vakaro skambina, kad tik palik man vietas. O dabar tik būdavo stačių, pasiniai sustoja, nei kur nei sodyti, nei nieko. Visos kėdės važiuotos. Buvo ir technikumai tas pats būdavo. Buvo kokie salė būdavo. Mhm. Ir tai pasiniai sustodavo. O dabar nu ką padarysi. Va, čia, manau, visas aparatūra. Va. Ir lygintuvai dar stovi viskas. Mhm. Va, dar garsiakui būtų, veidrodžių turiu dar, dar visko. Prisiminiau jis. Dar vališkai pagėti, fonai stovai.